Varom. Važiuojam. Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Malonu. Sveiki, ačiū, kad remiat. Malonu tave matyti tokį žydintį, švytintį ir jau švenčiantį pavasarį anksčiau laiko. Kitą savaitę nebus plenarinių posėdžių. Mes transliuojam šitą laidą balandžio pirmą, tai reiškia, kad viską, ką sako Valdas, yra melas. Todėl žiūrėkit ją rytoj, šeštadienį. O gal aš ją šiandien paleisiu ketvirtadienį? Mes rašom ketvirtadienį šitą laidą. Gerai, tai šiandien tema, kaip supratot iš aprašymo, Blitzkriegas yra aplinkui jį. Ir šitoje vietoje norėčiau vėl pabambėti ant kalbos kankintojų, ant šitų uzurpatorių mūsų kalbos pančiotojų. Ir apie baimę, kuri iš jų persikelė ir į žurnalistiką. Žiūrėkit, prašoma dažnai žaibo karas, žaibo karas. Bijoma, bijoma daiktavardžio, kuris lietuvių kalboje ir visose pasaulio kalbose yra seniausiai. Blitzkriegas. Turime omeny tą Vokietijos operaciją, keletas operacijų. Antro pasaulinio karo pradžioje iki paties susilaužė dantis į Maskvą. Tai Blitzkriegas yra žodis, kurio bijot nereikia. Nes žaibo karas klaidina. Galima, galbūt turime omeny kažkoks kitas karas, kuris galbūt greitas, bet netitinka Blitzkriego standartų. Ar teisingai sakau? Taip. Nebijokit kalba jo, po 100 pypkių. Tai Blitzkriegas yra aplinkui jį. Nu tai čia tokia diskusija gavosi. Ar Rusai bandė daryti Ukrainui blitzkriegą ar ne? O tai sakoma, kad bandė, bet jiem nepasisekė. Na, šui tai. Nu, aš sakau, žiūrėkit. O jūs žinot, ką tai reiškia? Nu, tai sako toks labai greitas karas. Sakau, galima išsiplėst. Aš galėčiau išsiplėst, bet tik to. Na, jeigu man galima būtų. Tai greitas karas, Blitzkriego tradicija, mes žinom, kad tankai nelaukdami pėstininkų varo, pėstininkai ant pervitino tris paras gali nemegot, ir tankai padaro savo užnugarį, traumuoja ryšių mazgus, vadavietės ir pasėja paniką ir šeštoji kolona užplinta kelius. Ir tada pėstininkai ateina ir karas laimėtas. Bet ar mes tą pastebėjom Ukrainą? Ne. Ne, tai ten bardakas buvo. Ten jokio dalyko. Visų pirma, tam, kad tokia kariuomenė galėtų daryti tokius dalykus, jinai turi būti tam pasiruošus ir į tą pusę judėti. Ten nieko panašaus nebuvo. Jie judėjo tom tokiom, iš viso, kasgi daro Blitzkriegą per polaidį pavasarinį. Nu, ta prasme, čia neįmanomas dalykas. Ir, nu, tai čia durnės to laiko nėra. Vat, aha, o kas daro Blitzkriegą per Ardėnus, kurie nepraeinami? Anot legendus? Bet jie praeinami. Tai jo, tai galbūt polaidis irgi būtų buvęs praeitas, jeigu jis būtų buvęs praeitas. Bet kad nepraėjo. Nu tai nepraėjo, tai aš sutinku, kad jiems nepaėjo. Nu tai kaip yra. Per Ardėnus, žinai, aš specialiai važiavau dviračiais per Ardėnus, pažiūrėti, nu kas ten tokio yra. Ten, žinai, tie kalnai nėra labai ten status, nei ten kokie. Bet ten yra tokių silpnų vietų. Ir tos silpnos vietos yra, kada per kokį upelį tiltukas, žinai. Va toj vietoj ten kažką tai padarė ir principė ten stoja visa ta kolona. Tai vokiečiai dėl to ir buvo manoma, kad tai yra nepraeinami kalnai. Nes ant tų pačių kalnų, tai ten jie nei ten kažkokius apkasus iškas, nei ten kažkokius fortus, ten nelabai. Bet va tokias paprastas kliūtis sureikšmenus, žinai, jau yra jiems sunku. Tai jie pasirodo pasiuntė turistų. Tie turistai išsižvalgė, žinai, ir jie reikalo momentu. Jo, užėmė tos svarbius punktus ir tada greit praėjo, žinai. Bet jeigu ten būtų nepavykę jam, tai ten būtų sustoję. Bet supranti, žmonės dirbo prie tiltų tam, kad juos tenai paveikti. Tai reiškia, kalbant dabar perkelus Ukrainos karo sąlygas, tai reiškia, turėjo būti diversantai. Diversioninė razvedelė cilinėje grupai. Jo, kurie turėjo, reiškia, tos tiltus iš esmės užvaldyti ir tada ta kariuomenė ne miestus ten kažkokius pultų, bet jinai visų pirma varytų atkirsti, užimti pagrindinius, žinai, tuos, nu, kas leidžia greitai judėti. Tai turime apsupti Kijevą, Charkivą ir taip toliau. Nu tai taip, nu tai aišku, tą Kijevą apsupti, žinok, čia tokia biški misija neįmanoma. Ten labai daug ploto. Ne? Didelis miestas, bet pavyzdžiui, kitur tai įmanoma buvo tos dalykus padaryti. Aišku, ten tie ukrainiečiški miestai, jie tokie, nu, tie keliai iš centro eina į šalis, aiškia, tų tokio apvažiavimo keliukų nėra, bet labai išanalizavau, bet aš nepastebėjau tokio dalyko, ten prie tos ir penės, ten susprogdino tos tiltus, aiškia, tai pavyko jam padaryti. Tai